mūsų elektrinė pompa. Traukiam. Atsargiai gaudyti iš apačios ir... Realiai tarp Kubos ir Bahamų. Nes nu va čia tiesiog jį matai viską, kaip jis juda. Kaip paranvenas. Nice. Hei, sveiki visi. Šiandien važiuojam nuvežti Jugo raudoną. Nes Jugo raudona pas mano senelį jau buvo daugiau nei metai laiko. Nes mes Jugo parsivežėm praeitą vasarą, tai jau ruduo. Tai jau daugiau negu metai laiko aš su mėlyna Jugo lakstau po Lietuvą, Lietuvoj. Nu, kaip dabar taip kaip kada, kartais Volvo, kartais Jugo. O raudona visą laiką buvo ant dalių. Jeigu kažkas atsitiktų mėlynai, tai jinai buvo kaip ant dalių. Ar tai ten buferių durelės, dar kažkas iš variklio skyriaus. Nors aišku, ten variklis meta, ten baltas dūmas eina, nieko ten gero. Bet mes vis tiek Jugo laikėm kaip atsarginę mašiną, nes nu, Jugo nelabai rasi detalių. Lietuvoje tai tikrai, o ir Europoje sunku. Tai... ir pradulėjo pasnelį garažę. O dabar vežam pas Renaldo. Tiesiog visą veidelį. Vežim į kaimuką. Ir paliksim ant plytų arba lentų, uždengsim seratą, kad senelį netimt vietos iš garažo. Ir tiek. Let's go. Nu va, gražuolė. Reik bandyti užkurti ją. Kelia viduje, ne? Viduje. Tiesiog, čia reikia kurą užpompuoti. Tai kažkokie šnipštiški. Mūsų elektrinė pompa. Gal dabar jau turi kurtis. Neužkursi. Čia Kubas numėrės turbūt. Stumsi. Tu tik tiesink mane. Kurią prasme tiesinti? Kad nenuvažiuočiau šoną. Sveiki. Nu tai ko Jugo netraukė, senelį? Ką? Ko Jugo netraukė? Tik žmogus lauk. Ką? Tu ką, tu man kažką visai netai susakėti? Kažkoną firmą suminėjo, jisai man ten... Tik sakau, jau žmogus atvažiavęs, lauk. Tai už kur, palauk? Neužsikūti. Kad neužsikūti? Aš viskas kūrėsiu. Kūrėsiu? Užkūrėsiu, daryk ką kur. Papumpuoti. Papumpavo? Mirė sakumas. A, taip tu pakartu kur. Tiesiog, pažiūrėk engastis. Ne. Vieną kartą išbuvo žaliau, tai čia policija kvietė, žinai. Yra žmonės dabar. Žodžiu, Jugo turbūt savo gyvenime nėra buvusi taip tvirtai pritvirtinta. Nes vis tiek, mes ją kai atsivarėm iš Balkanų, kai baigėm savo kelionę,
Aš netvarkiau jokių dokumentų. Tai finaliai reikėjo vis tiek tą patį pasidaryti kaip ir mėlynai jūgai. Ekspertizė, išmuitinti, dabar neatsimu vailiškumo. Išmuitinimas, ekspertizė, tada draudimai, mokesčiai visi. Tai man jūgo atėjo, nežinau, apie 500 eurų daugiau. O aš tai nieko nedarėm, tai jinai net negali gatvėse važiuoti. Tu kakumą reikia užkurti ir kuriasi. Tai kadangi nieko ir netvarkėm, tai va taip ir gavos jos tas dūlėjimas toksai visiškai neeksploatuojama. Aišku, buvo gal tokių kažkokių ateities minčių, kad daryti šios Frankensteiną iš tos raudonos jūgo, ten imti bontą variklį, kokį, nežinau, golfo ketvirto įdėt variklį, ten dar užčipuo dar kažką. Bet tai čia irgi tokia investicija ir nežinau, kiek ir laiko nėra tam, tai tiesiog va taip ir palikom ją be jokių registracijų, muitų, eksportų. Tai nei numerių nieko nebuvo, tai realiai gal ir patys nuvežtume ją, jeigu akumą užkurtume, buvo ten visą laiką problemos su kuru jai, kuro pompas strikdavo, tai ten ne vieną jai keitėm. Žodžiu, chebra pajungė. We are live! Elektrinė pompa sugadino, tai pajungė ant senosios mechaninės. Tikėkimės, veiks. Kadangi neturi numerių, tai čia pirmas šviesoforas ir automobilis nušautas, kur su kamera šviesoforas. Tai traliukas mums pagelbės, gerai, kad čia netoli tas kaimukas. Ir bus galvos skausmas. Vienu mažiau galvos skausmo. Pravažiuok ir 20. Aš pirmadienį ant pievos atsisėdau, žinai, jau buvo. Ten kaimynėlis baltas. Jo, nauji kaimynė atsikraustė. Draugiški. Dar net turėjom galimybę susipažinti. QR kodą nuskanavę turėtume nukeliauti pas ryti YouTube kanalą. Buvom pasidarę. Na viskas. Mašinėlė užparkuota ant lentų. Dar tik užmesim ant viršaus ceratą. Tegul ilsisi. Šiandien dar keliauju pas profesorius Katūno. Tai jie dirbo čia šį sezoną ar kažkurį neperseniausiai su Austria, kuri irgi irklavo komandoje per Atlantą ir jinai buvo užsiklyjavus tokį lipduką ant krūtinės ir jo pagalba jie galėjo sekti visą jos fizinį krūvį ir panašiai ir jie nori tą patį eksperimentą daryti su manim. Tai įdomu, kaip ten kas, tai einu pašnekėsim, duos man dabar pasitestuoti 5 dienom su tuo lipduką ant krūtinės, ar nesu alergiškas ir panašiai, nes šiaip tas lipdukas turėtų būti užklijuotas visos kelionės metu, kas yra, nu, grubiai 110 dienų. Tai va įdomu, kaip kas, jie daugiau papasakos. Lekim KTU. Atėmė pamėdyti, gal kažką papasakas. Malonu. Malonu, vaidotas. Aurimas. Susirašinėjom nemažai ir jau matėmės. Jau matėmės. Kiek kraunas, jie nesakėt? Jie patys turi krovimą nuo USB. Galima išimti, va, prašau. Čia mano kolegos dar. Sveiki, gyvas. Aurimas. Sveiki. Malonu. Malonu, Andris. Ar kažkokie apsą valdai? Jo. Arba tiesiog appsas irgi yra, bet mes nenaudosim, bet yra kompiuterinė programa, visos programėlės jo vidu yra. Mm-hmm. Jis tiesiog prisijungus prie USB, matosi kaip flešas. Jai. Paprastas flešas ir matosi, kad ten exe yra failas,
tą egzę paleidi, jis atsidaro ir galima nustatyti jo nustatymas kiekvienas. Tai vat man yra klausimas vienas akcelerometras, yra toks jutiklis. Iš viso du jutikliai čia. Yra elektrokardiogramos pilnas, pilna elektrokardiograma. Tai ne tik šitie dūžiai matosi, RR intervalai, bet P, Q, R, S, T, visos bangos elektrokardiogramos. Ir yra tas akcelerometras. O akcelerometras turi diapazonus. 2G plus minus, 4G. Žodžiu, Iron Man'as čia bus. Ir 16 ar 8. 8G. Tas G tai yra tas 9,1 metrai per sekundę kvadratu. Tai žemės gravitacijos tas pagreitis. Tai vat, kai šitą nustatai 2G, tai jis labai jautrus patampa. Jis gali jausti krūtinės judesius naktį, kvėpavimą. Bet jis tada nejaučia staigių tokių judesių. Jo. Nejaučia bėgimo, sakysim, ten kūlės vertimos ir dar tokių užsiriboja. Tiesiog užsiriboja tas signalas. Sakant, liniją gauni ir tada nebėra. Jo, jis daugiau negali parodyti, nes viršyje tos 2G iš diapazono ribų išeina. Vienintelis concern tai man būtų, kaip ta druska jį paveiktų. Va čia labai įdomus klausimas, ar jis iš principo gali būti nardinamas po pilnai. Dušu, dušas parašyti, kad galima. Bet dušas nesūrus. Ir kitas dalykas, jo. Dušas nėra panardinimas, tai yra tiesiog apie tekantis vanduo. Jo, ir dedasi va taip. Taip užsilipina, o prietaisas reiškia tiesiog. Čia gal mūsų namų darbas pasiaiškinti, ar jis gali būti nardinamas ir gal tiesiog, kaip paskaityti, jau tai reiks nerti, tiesiog nusijėmė į nerį ir viskas. Manau, man atrodo, kad čia su juo geriau nedėmės. Jeigu nieko prieš, mes galėtumėm uždėti, pavyzdžiui, keliom parom pasibandyti. Ja, ja. Kitas dalykas. Bet finale po viso jau Atlanto, tai kokias jūs gaunasi išvadas padarote iš viso šito surinktos informacijos? Ką sužinote? Šitokio dalyko nesudarė. Aš nežinau, ar iš vis yra. Ai, austrai dabar kažką darė. Jie darė, va, Eugenijus kalbėjom per Teams'ą. Ja, tai jie lygino nuovargį, kaip pradžioj visos kelionės, kaip vidury, kaip pabaigoj atrodė. Cirkadinį ritmą. Tas cirkadinis ritmas tai paros ritmas. Aš jam papasakoju, sako, taigi yra akcelerometras dar, galima širdies ritmo sinchronizaciją su irklavimu tirti. Tikrai, sako, reikia tą padaryti. Na ir dar yra tokie iš širdies ritmo skaičiuojami širdies variabilumo parametrai. Galvojam mes, kad kuo lygiau širdis plaka, tuo yra geriau. Nevelnio. Kai ji yra stipri, kai yra palsėjusi, tai jos adaptacijos galimybės yra didelės. Adaptacijos į organizmo poreikius. Tai variabilumas, pulsas, jis kinta gan stipriai. Kuo žmogus labiau pavargęs, tuo lygesnis ritmas. Tai va, iš šito galima daug ką pasakyti. Dar ir tų parametrų tokių. Dar pasakyti, kuri sistema vyrauja simpatinė, parasimpatinė. Tokia parasimpatinė pradeda vyrauti, kai žmogus pavargęs jo, strese nuolat būna. Tai iš tokios kelionės ten turintos duomenys tikrai daug ką galima pasakyti. Iš principo tai būtume. Ką dar Eugenijus registravo, tai jis pasakojo tenais, kad žmogus ir pats padėdavo varnelę. Atsakydavo į keletą klausimų, kaip jisai jaučiasi. Tai vat, aš tikiuosi gausiu šitos klausimus, na tai ir būtų galima dar tokie subjektyvius duomenys, ar ne, atsakyti tenais vieną kartą per parą. O šičia jau nuolat objektyvus tokie duomenys iš signalų. Tai čia mes stipriai užsiminėjom biosignalais.
vaizdais. Visas institutas vadinasi biomedicinės inžinerijos. Tai va ir Daivaras, doktorantas, dirba su šitais signalais. Ir mes turim daug patirties su prietaisais. Pavyzdžiui, ši čia už nugaros yra... Čia galiu parodyti. Išsikrovęs. Garmino laikrodis. Ne, čia yra prototipas mūsų buvęs, kurį išskeilino. Nu, ta prasme, daug jų pagamino mums Teltonika. Stipriai bendraujam su Teltonika Telemedic. Yra Vilniuje tokia kompanija. Ir mes dar jį pasitobulinam, susitvarkėm, tai dabar juos naudojam žaliems duomenims registruoti Vilniuje. Tiems iš Santaros klinikų. Jo. Tai va šitą naudoja ir šitą apyrankį. Nes va tokie laikrodžiai, jie nekaupia duomenų. Arba jie atiduoda apdorotus duomenis ir tai jau yra kažkokie tai yra jau nebežali duomenis, kurių nebegalim toliau mes naudoti. O ši čia yra elektrokardiografas. Du elektrokardiografai viduje. Yra fotopletizmografas mūsų gamybos. Tik tai jo trūkumas būtume šitą davę. Bet jo trūkumas yra, kad jis nėra atsparus druskoms. Ir kitas dalykas, jį krauti reikėtų kiekvieną dieną. Ir jį reikėtų krauti. Na, jau, tai jau, čia jau negerai. Jo. Viskas. Tapau Iron Man'u. Užklijavo. Tai pasitestuosim dabartinėse mano treniruotėse, dar Kauno Mariose. Nes davė du prietaisus ir jie būtų užprogramuoti skirtingais tais dažniais. 2G ir 4G. Žodžiu, instaliavo mane. Nes skirtingam dažniui skirtingai ten ir mato. Tas mano visus irklavimus, sviravimus, vandenyje, mano visą veiklą. Ir nuspręs, kuris yra tiksliau, kuris yra geriau mano Atlantui. Tai va, toksai aparačiukas. Bus įdomu visai. O dabar traukiam namo. Visą laiką Renaldas sakydavo, kad aš nesu žmogus, kaip aš viską suspėjau padaryti, ta, sako, tu ne žmogus esi. Gal jis ir neklydo. Gerai. O dabar prie rimtesnių dalykų. Prie Atlanto labai daug žmonių klausė, kada išplaukiu, kas, kaip vyksta ir panašiai. Tai dabar atėjo laikas deadline'ams ir jums viską detaliau susakyti. Tai va, bičiuliai, gal geriau viską parodysiu ant Vindy. Kaip kas dabar yra ir kokios datos ir maršrutas ir laikai ir lokacijos, nes labai daug gaunu klausimų. Tai jau atėjo tas laikas, vakar dar nemažai dalykų apsimėčiau. Tai kai buvo žinoma, kad mano startas bus iš Gibraltaro, bet aš prieš pusę metų susipažinau su vyruku, jo vardas Nilsas, jisai prancūzas ir jisai buvo tas žmogus, kuris siuntė orų prognozes Julianui. Julianas būtent nuplaukė mano maršrutą, aišku, jisai pradėjo ne iš Gibraltaro, jo buvo planas iš vienas iš Portugalijos miestų, praplaukiant Kanarus, per visą pusę, nu, per visą Atlantą, aišku, aukščiau pusiaujo šianais yra. Ir tada pro Dominikos salas, biškiai aukščiau, ir tada iki Majamio. Tai aš su Nilsu bendravau jau prieš Indoneziją, tada taip bendrai pabendravau, ta prasme, basic faktai. Ir prieš kelis mėnesius suderinau su juo, kad jisai bus taip pat mano komandos narys. Ir jisai siūs man taip pat orų prognozes vieną arba du kartus per dieną. Ir su juo derinom ir maršrutus, ir daug visokiausius niuansus kelionės, nuo psichologinių faktorių iki įrangos, patikrinimo ir panašiai.
ir jisai irgi pažįsta, jisai pats yra 17 metais perplaukęs ir jisai man davė stiprią rekomendaciją, kad man nepavyks iš Gibraltaro išplaukti, nes yra per didelė srovė iš Atlanto vandenyno į Viduržemio jūrą. Tai čia jisai irgi labai aiškiai matosi, kokie srovė eina. Žinais, yra 2,1 knoto, 2,1 mazgo, kas yra truputį daugiau negu 4 km per valandą. Tai yra mano irklavimo greitis principė. Be vėjo, be jokio pagalbos, toks mano yra irklavimo greitis. Tai, sakė, tikrai bus labai daug reikalų ir labai daug šansų, kad man net nepavyks startuoti kelionės iš Gibraltaro. Todėl lokacija pasikeitė. Bet pasikeitė ne taip jau ir drastiškai ir mes nusprendėm, kad iš Gibraltaro keliamės į Ajamonte. Ajamonte yra paskutinis miestas su Portugalija, arčiausiai miestas prie Portugalijos, tai principė siena Ispanijos ir Portugalijos. Tai aš vis tiek pradedu kelionę iš Ispanijos. Aišku, buvo ta graži idėja pradėti kelionę iš piečiausio Europos taško Gibraltaro. Bet, nu, dėja, prieš gamtą nepakovosi, reikėjo ieškoti alternatyvų. Tai startas iš Ajamontės, bet labai nėra didelio skirtumo, ar aš iš Gibraltaro startuoju ir plaukiu žemyn, ar aš iš Ajamontės startuoju ir plaukiu žemyn. Tai principė, kas liečia ir klaimo kilometrus, tai jie plus minus lieka the same. Tas pats. Tai mes viską kaip ir suderinom, dabar beliko tokie dalykai kaip valties laikinas eksportas, taip pat reikėjo ir bilietus nupirkti, tai vakar nupirkau už savo komandai bilietus į Ajamontę, tiksliau į Sevilę. Į Sevilę nupirkau, tai čia nais atskrisim, išsinuomosim automobilį ir tada į Ajamontę atkeliausim. Tai mes 20 dieną arba 18 arba 19 dieną pakrausime į vilkiką mano valtį su priekaba, kuri keliaus apie 4 dienas. Ir Ajamontė atsidurs kaip ir lapkričio 23. 24 dieną atskris mano tėvai, šeimyną. Ir aš manau realu išplaukti iš Ajamonto yra lapkričio 25, tarp 25 ir 30 dienos. Tai dėl to ir pasirinkom, reikėjo rinktis lokaciją kuo aukščiau, kuo šiau, nu, tarpsime, tiesiai vandenyną, nebandyti plaukti per sąsiaurį, nes bus labai daug problemų, daug yra nepavykusių plaukimų iš Gibraltaro, daug žmonių yra daug laiko laukia, kad galėtų išplaukti, tai kad būtų darbas sklandesnis, tai iš Ajamonto. Gal čia irgi kažkam kyla tų tokių tada klaustukų dėl rekordo ir panašiai, bet rekordas yra fiksuojamas nuo žemyno iki žemyno, tai iš tiesų nėra principo, iš kur tu startuoji, tu gali ir, nežinau, nuo Monako startuoti, gali nuo Bresto startuoti Prancūzijai, tai tiesiog, kad tu greičiau gautum golfo srovę, kuri va taip čia nais ir eina. Nu, čianais dar ne, bet jau va, golfas jau čianais va prasideda. Tai jo greitis va dabar 0,8 knoto, kas yra apie link 2 km per valandą tas golfas. Tai tiesiog visi startuoja kuo žemiau, kuo arčiau, kad galėtų kuo greičiau atsidurti tam golfo srovei. Tai kas liečia rekordą ir patiems rekordų fiksatoriams Ocean Records, Ocean Rowing Society, Ocean Stats, jiems nėra svarbu, koks yra startas, iš kokią lokaciją. Nes nėra nurodyta, kad nuo tokio miesto iki tokio miesto yra rekordas. Tiesiog yra nuo žemyno iki žemyno. Tai lokacija tu renkiesi pagal save savo patogiausia. Tai tiesiog aš norėjau dar išlaikyti tą principą, kad startuoju iš Ispanijos, tai nusprendėme, kad iš Ajamonto startuoju. Čia yra uostelis, taip ir vadinasi Ajamonto tas pagrindinis uostas. Ir čia aš jau užsirezervavau lieptelį. Ir čia atkeliaus valtis. Tai aišku, ten dar visokų daug reikalų, valtis įsileidimai, registracijos, ta prasme reikėjo. Ten irgi pateiktos dokumentus, dar plus reikia pasiimti savo gyvybės draudimą, dar reikia valtį apsidrausti. Tokie dar dalykai reikia pasidaryti.
Bet datos tokios. 20 aš išskrendu ir 20 dieną aš palieku Lietuvą. Jo. Kas liečia patį maršrutą, tai niekas iš tiesų nepasikeitė. Toliau sėkmingai, ta prasme, mano planas bus plaukti pro Kanarus, leistis dar žemyn ir tada jau susrovė ir gerų vėlių traukti link Amerikos. Ir tada jau daugiau bus problemų prie Majamio. Nes prie Majamio yra stipri srovė. Ir daug kas irgi klausia, tai čia tu tą laikotarpį renkiesi dėl to, kad srovės greitis geresnis ar kažkaip ne. Iš tiesų srovės greitis ir jos temperatūra labai neįtakoja. Ta prasme, temperatūra taip gal keičiasi, bet pati srovė jinai nesikeičia. Jinai būna visus metus iš eilės, tiesiog dėl vėjų. Dėl vėjų ir šiltesnio klimato yra renkamasi žiemą keliauti per Atlantą. Tai va čionais jau gali būti problemų, nes jau čionais greitis yra irgi apie 1,5 knoto, tai grubiai 3 km. Jo, nes knotas realiai reikia dauginti iš 2 plus minus, tai jau 3 km per valandą yra nemažai. Tai Julianas plaukia per viršų labiau, mūsų planas yra pro šitas salas iš apačios plaukti, tai realiai tarp Kubos ir Bahamų. Ir kalti kuo įmanoma žemyn, tada išauti į srovę ir susrovę kilti aukštyn ir tada nukirsti. Nes mano Black Point Marina yra štai va čia. Čia. Tokia yra idėja. Čianais yra planas A, labiausiai optimiškiausias planas, bet realistiškiausias planas gali būti, kad mane srovė labiau nuneš į šiaurę ir reikės kažkur aukščiau Majamio hitinti. Taip Julianui pasisekė. Nu, apskritai, kad tu pasieksi krantą, tai yra jau wow. Bet tiesiog reikia daugiau dar pasižymėti uostų, kurie man būtų tinkami. Tai arba būtų rampa, arba būtų kranas, su kuriuo galėčiau išsikelti valtį ant kranto. Ir paskui jau valtis bus transportuojama į konteinerį atgal į Lietuvą. Tai tokie va niuansai dėl šitos srovės mums buvo. Ir dėl ko, pavyzdžiui, kurie žmonės plaukia iš Amerikos į Europą arba Angliją, tai va labai aiškiai matosi, kaip srovė juda. Aukštyn, zigzaguoja. Ir tada jau po truputį mušasi į Airijos krantus. Tai turbūt man daugelis iš jų surašė ir pats aš tikrai sekiau to Airio kelionę, kuris, jei neklystų, per 112 dienų nuplaukė 5000 km. Ir jis tai pradėjo vasarą, dabar visai nesenai pabaigė savo odisėją, tai va būtent jo panašus maršrutas ir buvo iš Niujorko į Airiją. Taigi, nelengvas maršrutas, bet tada turi keliauti per šiaurę, automatiškai ir vanduo šaltesnis, ir klimatas atšiauresnis. Nu, vėl visai kitaip, turi ir tą laiką tokį imti. Jeigu nori į Ameriką plaukti, tada turi plaukti žiemą, tai tada varyti per apačią. Daug kas klausia dėl vandens temperatūros. Temperatūra, tai žinokite, nėra tokia tikrai bloga. Tuoj, sea temperature, ne? Sea temperature, bam! Ką rodo 26 laipsniai. Čia šiuo metu. Tai nelabai kom pasikeis, gal porą laipsnių pakris. Aišku, aukščiau bus biški vėsiau, 21 laipsnis. O jau Karibuose iš viso kosmosėlis, vandenėlis 29. Tai tikrai nesušalsiu, va tik tais pradžia bus pats oras vėsesnis, kol pasieksiu Kanarus. Tai va šita va zona, tai bus tokia mažiau aiški, nes čia srovių daug skirtingų, vėjai irgi skirtingi galima nepanešioti, tai dėl to reikės čianais susikaupti fokus. Paskui jau po truputį pasigausiu golfo srovę vėją. Ir vanduo vis šilties, oras šilties, tai tada realiai galėsiu irkluoti po trusam. Tai va. Tai jei kažkas planuoja Ispanijoje tuo metu būti ar keliauti, tai kviečiu. Šiaip nedarysiu iš lydėtuvių, iš Kauno, iš Lietuvos. Nėra plano, aš esu labiau linkęs, kad tyliai iškeliauto grįžti su trenksmu. Tai nebus jokių šlydėtuvių čianais. O kas bus Ispanijoje, tikrai galit atvykti, paspausti ranką ir mane išlydėti. Tai iš Ajamonto, aš Ajamonte jau būsiu
vakare 20 dieną ir ten praleisiu. Nu, tai sakau, toks planas kažkas tarp 25, 29, 30 tom dienom išplaukti. Nu, tai taip pasibūsiu apie savaitėlę, Ajamonte. Tai kažkas aplinkui būsit, tai galite atliekti. O nuo Gibraltaro tai nėra didelis atstumas. Nuo Gibraltaro nėra taip toli, nes principe čia Gibraltaras, čia Ajamontas. Tai vis tiek, jeigu jūs važiuojate nuo šiaurės, tai kryžkelė. Labai kažkokių didelių atstumų nėra. Jo, tai ta vandens temperatūra negazdina, smagu. Aišku, šiaurė jau ne taip smagu. Čia nais jau ir 0 laipsnių. Bet jo, dar va tokie paskutiniai štrichai dėl maršruto, kas liečia visą šitą salyną, Bahamus. Nes čia bus irgi galvos skausmo. Nu, bet pasidarysim. Pasidarysim su Nilsu planą A, planą B, planą C. Kad jeigu matau, kad vėjas neša ir ten negaliu daug pasipriešinti, tai renkamės tokį maršrutą, arba ne, tokį, kad turėtume opcijų ir nebūtų to pasimetimo. Vis tiek aš turėsiu Garminą, per kurį ir transliuosiu savo lokaciją, tai prasme, kas 2 valandas bus išsiunčiamas signalas, tai paskui aš tą nuorodą pridėsiu ir jūs galėsite matyti, kaip man sekasi keliauti, vos net tiesioginė transliacija. Ir taip pat aš per Garminą galiu kontaktuoti su žmonėm, bendrauti, rašinėti žinutėmis arba Gmailu, ta prasme, aš galiu rašyti žinutę per appsą, susikonektinę su Garminu ir ta prasme, žmogus gauna tiesiog į laišką, į Gmailą žinutę iš manęs, iš Atlanto, o tų žinučių yra neribotas kiekis. Ten išsiperki planą už 60 eurų mėnesį, Expedition vadinasi, ir gali taip čiatinti. Tu negali medijos siūsti, negali fotkį siūsti, bet žinutės gali siūsti, tai visai neblogai, tai taip su Nilsu ir bendrausim. Taip pat, jo, ir internetas mano atkeliauja, jau susimokėjau už internetą 7000 eurų. Čia 4 mėnesiam, jo, 4 mėnesiam po 1,750, jei neklystu, dolerių. Tai jeigu čia muitai biškį papurtė, bet kaip ir viską atrodo, susitvarkiau. Tokie reikaliukai. Paskui kas dar čia nais, nu dar čia tvarkausi. Taip pat prie mano komandos noriu pasidžiaugti, kad prisijungė ir stipri įmonė, tai yra Dell'as. Tai kraunu dabar savo naujų laptopėlį, čia jo klaveškė, kadangi jinai yra waterproof, shockproof, tai būtent bus man Atlantui. Tai čia realiai karinis reikalas yra. Visos jungtis užsylintos ir man dabar reikia pasidaryti laikiklį. Darysiu kaip ir fotikai turi, tos ant pleitų, tai bus pleitai 2 vietose, kad galėčiau aš bumt, ant denio užsifiksuoja ir tada aš ją galiu naudotis. Navioniksu, žemėlapį žiūrėti ir panašiai. Žodžiu, visi pribumbastai, 2 baterijos, rimtas reikaliukas, tai panaudosim šitą daiktą. Visi pradeda man viską dovanu. Žodžiu, kadangi čia pradėjom kalbėti apie wireless dalykus, tai visai nesinai gavau dovanų siurblių, kurį pažadėjau pristatyti savo YouTube kanale. Kas žino, iš seniau, tai aš turėjau šluotrožį, robotą siurblį. Aš mėgstu siurblius, ta prasme, čia vienas yra tų device'ų, kur man atrodė future yra robotai siurblį. Ir nežinau, iki pat dabar galvau, kad jie future. Tik šitas robotas yra su stotelė. Aš pradėjau googlint, kai gavau dovanų, kad jį gali palikti vienam mėnesiui ir jis į mėnesį laiko gali pats vienas dirbti, nes čia yra vandens talpos. Apie ką eina kalba. Ir šitoj stoteliai, čia geriausia dalis, šitoj stoteliai įvažiuoja robotas,
ir savo padukus, jeigu kažkas esate turėję geresnį, prastesnį robotą, tai jums tuos padukus reikia dažniausiai nuimti, išplauti arba rankomis, arba skalbimo mašinoje, o jis tuos padukus pats išsiplauna sukimo momentu ir tada eina toliau indų, norėjau skaiti indų plauti, eina toliau savo jūsų namus siurbliuoti. Ir tu nusistatai tą periodą, kaip dažnai jisai grįžta į stotelį, įsiplauti savo paduku ir vėl varo valyti namų. Tai ten gali, tarkim, kas 5 minutės jisai grįžta, naudoja vandenį, išsiplauna padelius ir vėl su naujais švariais padeliais jisai valo. Tik padeliai jau gaunasi tokie apvalūs, tai jie spinina. Tai nice. Tai paskaičiau, kad šiaip mėnesis ar du, jisai gali pat save taip išlaikyti ir tik vandenį pakeiti. Tai žiauri man patiko ta idėja. Tai principe du pakeitimai ir 2-3 pakeitimai ir užteks mano visai Atlanto kelioniai. Galės brolis valyti. Aišku, toksai gal biškių grazdelis, kaip mini tūlikas atrodo, bet įstačius kažkur į salioną kampą pas man bus gerai. Huh, sušilau. Čia pats robotas. Robotai dabar nelabai kom skiriasi. Tik gerai, kad jie visi valdomi Wi-Fi. Jis be gali pasijungti dar važiuodamas namo kažkur. Mašinu sėdėdamas pajungi, kad jau tau valytų namus. Tai šitą aš funkciją dažnai naudoju. Nice. Čia paprastai jie nusiema. Tai šito siurblio roboto linką į ką rasti vlogo prašymę. Prašė pridėti. Ne, šiaip geras. Gerai investicija į namus. Manau. Grįžtant dar prie Atlanto tematikos. Bent jau man buvo labai didelis klausimas, kaip save susifilmuoti kokybiškai arba iš dalies kokybiškai iš šono. Tai yra ne iš valties, o tarkime iš dangaus, iš vandens. Kokius tos kadrus reikėtų padaryti, kad nu, jie atrodytų gerai filme ir būtų pačiam kažkaip smagiau pagyvinti jį. Nes vis tiek dabar tai aš turiu operatorių, kuris padeda man dalį filmo sufilmuoti. Ta prasme, jisai mane filmuoja, kaip man sekasi, ką aš darau per veiklas ir panašiai. Sporto treniruotės, žodžiu, pasiruošimai, interviu ir tokie dalykai, bet kai būsiu Atlante, tai faktas viską pats darysiu esi vienas. Tai aišku, man tai nėra naujiena, visos mano kelionės buvo sufilmuotos mano paties, tai aš prie to pripratęs. Bet tu, kai keliauji dviračiu ar baidare, tu gali pasidėti kamerą ar tai ant soliuko, ar tai ant gatvės, ar tai nuo medžio, ant medžio prisikabinti nuo šakos, ar tiesiog ant šiukšlių dėžės pasidaryti kamerą, kur tu turi tokį iš šono vaizdą, ar tu praplauki, ar pravažiuoji ir panašiai. Atlante to aš neturiu. Tai ką aš norėjau jau senai pasidaryti, bet vis nespėjau prie to prisėsti, tai turbūt bus užklausa iš manęs jums, turbūt žmonėms, kurie yra kūrybingesni arba turi medžiagų galimybių tokį dalyką padaryti. Tai aš jau kuris laikas galvojau tokį padaryti, tokią piramidę gal. Tai turėtų būti piramidė iš putplasčio, kad jinai galėtų plūduriuoti. Tai viršus didesnis, kaip ir sakiau, apačia turėtų būti mažesnė. Nu žodžiu, deimanto formos. Ir kadangi jis yra putplastis, būtų gerai, kad jisai bent susidėtų iš dviejų dalių. Ir jo matmenis turėtų būti, aš įsivaizduoju, koksai, nu, vienas metriukas, kad toksai būtų nemažas. Ir ant viršaus galėtų prisimontuoti 3 šiam kamerą. Tas deimantas, putplastinis, nežinau, jis turėtų kažkokį aliuminį kontūrą, kažkaip susijungtų ar susigręžtų, susiverštų. Ir ant viršaus būtų 360 kamera. Jinai galėtų svirduliuoti, jinai ir svirduliuos nuo bangų, dėl bangų. Ir jeigu apsiverčia, jinai vėl atgal atsiverstų, nes svorio centras turėtų būti apačioj. Tai šita patinė dalis turėtų, nežinau, būti faktas, vis tiek putplastis, bet gal tiesiog kažkokia daugiau metalo konstrukcijos. Kažkoks švino gabalas. Kad jisai ar burbulas tas pats kažkoksai,
kad jisai būtų visą laiką nardintų ir tą stoikę tokią padarytų. Viršutinės piramidės. Ir tada aš galėčiau visą šitą sistemą paleisti ant troso. Ne troso, virvutės turbūt kokį, nežinau, 20, 30, 50 metrų. Ir jisai būtų iškilęs, ką žinau, gal 70 metrų virš jūros lygio. Aišku, jeigu ramus oras, tai labai gerai. Jeigu banguota, tai nu, vis tiek jį nemažai uždengtų banga, apipiltų ir panašiai. Ir aš turėčiau savęs kadrą iš 50 metrų atstumo nuo tokios piramidės, putplastinės. Tai aš jau šitą ilgai galvojau, bet niekaip nesugalvojau, neprisėdau tiesiog tokio dalyko padaryti, nes kažkaip visai kiti darbai užpuolė, visi derinimai. Bet čia toksai būtų papildomas bonusas, papildomas laikiklis, instrumentas kamerai, kurią aš galėčiau tiesiog va įleisti vandenį ir turėt filmui kadrų iš vandens savo valties. Aišku, nes jeigu darytume kažkokią paprastą platformą, kad ir stačiakampį kažkokį, greta sienį, put plastinį ir ant jo daryti laikiklį ir tada ant viršaus montuoti kamerą, tai jeigu apsiverstų, tas plūdurumas, ta prasme, jisai neatsiverstų atgal, tai čia jau yra problema. Čia jau man tada vėl darbas sutraukti jį, atversti ir kiek sekundžių užtruks, kol jį vėl apvers. Tai tokios plokščios formos iš karto atkrito. Tai turėtų būti, aš įsivaizduoju, kūgio formos, kažkas tokio. Gali ir ritinys būti, nu, ta prasme, kūginis toks ritinys. Jau pamiršau tas pavadinimus, jau nebe mokyklai. Tai tas pats irgi čia va, eina šniūras iki valties mano ir jisai vandenyje gali per vidurį kažkokią ašį turėti, nes aš įsivaizduoju, tas kamera turėtų įsisukti. Ir viskas. Šita dalis yra stipriai sunkesnė ir kai jis banguoja, vis tiek kamera lieka viršui, o jeigu ir apsiverčia, jinai 360 vėl atgal atsisuka, atsiverčia atgal. Ir tokio būdu būtų visai įdomus kadrai. Tai va šitas dalykas, jeigu kažkas tokį dalyką galėtų sukonstruoti, aišku, jeigu jisai vieno metro yra, tai truputį too big, tai būtų geriau, kad jisai galėtų nu, kažkokio sriegio kažkaip susikonektinti ir bent į dvi dalis pasidalinti, dugnas ir viršus. Tai jeigu kažkas iš jūsų turėtų ir įgūdžių, ir noro, ir sąlygų, ir medžiagų tokį dalyką padaryti, tai aš tikrai sumokėsiu, kiek tai verta, kad turė tokį dalykėlį savo valtyje. Tai čia toksai, just keep in mind, nes aš jau pats tokio nespėsiu pasidaryti, tai čia va, todėl ir jūsų klausiu. Kitas dalykas dėl drono, tai buvo irgi daug klausimų, kaip man pavyks droną išsaugoti vandenį. Bet aš užsisakiau ir radau Amazonai štai va tokį device'ą. Paprastas tikas, į kurį įsistato dronas ir tu tada droną gali pagauti. Buvau truputį apie Instagram'e apie šitą pasakojau. Mano dronas Eras antras. Užsisakiau antrą S'ą. DJI Mavic Air 2. Jo, šitas yra. Nu ir viskas, šitas sriegiukas atsisuka. Ir per apačią užmauni, priverži. Ir tada dronas skraido su tokiu kojele. Ir tada tu tą droną gali pasigauti. Tau nebereikia jo atsargiai gaudyti iš apačios ir panašiai. Nu žinot, tas visus bairius. O vandeninė tas žiauriai gali crucial būti. Ir čia gali lemti šitas pagaliukas. Ar tu įsaugosi 1000 eurų droną, ar jisai pasibaigs jo bateriją ir tiesiog bus landing ir ant vandens nusileis. Arba tiesiog kažkaip netyčia brūkštelsi jį gaudydamas, paversi jisai ir nuskris į vandenį. Tai žodžiu, tokių visokių niuansų, tai va šitas, manau, dalykėlis gali man išgelbėti daug kadrų. Tai aš tokius du užsisakiau, turėsiu du dronus, tai tikėkime, kažkas pavyks. Nors kiek teko domėtis irgi dėl būtent skraidimo dronų vandenyne, tai labai komplikuota. Vien dėl vėjo, nes, nu, ten yra reikalų paskui droną sugaudyti, tai matysim ir pakelti yra reikalų, nes nu valtis vis tiek visą laiką siubuoja, tai complicated situacija. Tai jeigu aš turėsiu kelis drono kadrus per visą kelionę, tai aš jau būsiu happy.
Nu, reikės dabar tik tais čionais per apsą pasikoreguot nustatymus. Nes nu va čia tiesiog įmatai viską, kaip jisai juda. Nes čia gali ir sienas pasidaryti ir panašiai. Žemėlapį tau išbraižys. Žodžiu, visi šitie pribumbasai. Nu, kaip ir anas siurblys. Tik tais tiesiog šiandien šitas save išsiplauna, tai va čia didžiausias pliusas yra. Man šitas patinka. Šis stiprumai yra, kaip stipriai tau trauks siurbliuos. Tai čia tipo tornadas. Gerai. Jo, tai ką pirmą reikės padaryti su šituo siurbliuku, tai visus grindis nukelti, bet kadangi bratkis šiandien nusidažė savo aprangą, tai negaliu padaryti žemėlapio, nes pirma užduotis būna su robotais, tai kad turi jį paleisti pilnai, jisai visus kampus iššmirinėja tavo namų, susibražo žemėlapį ir tada jau turi savo kompę žemėlapį, ne kompę, apsi žemėlapį, bet pavyzdžiui, aš pasidarau breuna per apsą polovo, nes palenda polovo užstringa jisai. Paskui pasidarau breunant čia prie spintos, nes jisai spintai važiuoja. Tai tokių breunų paskui sienelių pasidarai per apsą, kad jisai nelystų. Bet kadangi pradkis čia dar dažys, sakė, porą dienų su dažais, turi stinkti, jis negali čia kilnoti, tai negaliu normaliai žemėlapio padaryti. Tai va, testuosiu, pasižiūrėsiu, kaip jisai veikia. Ir matysim, kiek to vandens šiandien užtenka. Kiek domėjausi, tai geriau yra distiliuotas, nes tada po valymo visiškai nieko nelieka. Bet tada labai jau brangiai gaunasi, jeigu čia taip nori distiliuotą pastovį pilti. Kitas dalykas, jeigu bandyt kažkokio muiliuko įpilti grindų valiklio, bet kiek irgi girdėjęs, kad nerekomenduotina. Tai žodžiu, bandysiu pradžiui su vandeniu, paskui gal paeksperimentuosiu su kokiu grindų valikliu. Tada teoriškai turėtų geriau valyti iš karto. Bet geriausia, sakau, šitos stotelės reikalas, kad tie padeliai patys išsiplauna va tam dugne ir gali pamiršti juos. Tada belieka tik tais keisti vandenį kas kokį mėnesiuką ar bent kelias savaitės ir dulkes surinkti, išmesti. Gerai, gerai, nebambėk. Jo, o va dėl šito reikaliuko, tai tikrai, jeigu kažkas galėtų padaryti, tai lauksiu žinučių, atsiskaitysiu ir būsiu labai labai dėkingas. O daugiau informacijos, tai manau, jau viską susakiau, dar manęs laukia gera savaitė treniruočių Kauno Mariose. Ir viskas. Baigėsi visi dėliojimai taškų ant i. Ir ateina tas jau momentas, kada reikės man pasinerti į Atlanto bangas. Tai labai ačiū Jums už palaikymą, už gražiai žinutes, kad prisidėjote prie šitos kelionės, ne tik gražiai žodžiais, ir tikrai labai daug žmonių prisidėjo ir savo darbais, ir skyrė savo laiką ir prie valties, ir prie technikos, ir finansiškai. Ta prasme, visi kaip tik gali, tikrai daug žmonių prisidėjo, kur dabar aš esu, čionais. Tai tikrai ačiū Jums. Ir bandysiu to padaryti keletą vlogų, nežinau kiek spėsiu. Nepamirškit paprenumeruot, pasidalinsiu su kolegom, bičiuliais. Šitą idėją gal dar kas nežino. Noriu taip kuo labiau paskleisti šitą žinutę. Ir iki greito, tikiuosi. Dabar reikės jau šiom dienom iš muitinės atsimti savo internetą. Turėsiu video kolą, visą instrukciją, kaip juo naudotis tuo routeriu, pajungimu ir kitų dalykų. Tai žodžiu, yra dar reikaliukų, bet susitvarkysiu. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki.